Visada galvojau, kad artrozė yra vyresnio amžiaus liga. Šiaip senoliai sirgdavo, kai sulaukdavo 60 metų, 70 metų, bet niekada negalvojau, kad 40 metų galima susirgti artrozę. Ir aš truputėlį susikonspektavau, kad galėčiau labiau jums papasakoti. Ir noriu pasakyti, kad kremzlės yra toks organas, kad jisai geba pats atsistatyti. Tik jiems reikia padėti. Bet prieš tai noriu pakalbėti, man gydytojai norėjo pasakyti, kad tai yra paveldimumas. Deja, aš nepatikėjau. Mano tėtis buvo su sveikais sąnariais, mama ir dabar yra sveika. Ir kodėl man taip atsitiko? Kodėl aš 40 metų turėjau išgyventi šią ligą? Dabar žinau, tai maistinių medžiagų trūkumas. Moksliniai tyrimai yra nustatę, kad 50% žmogaus sveikatą lemia gyvensena. 30-40% priklauso nuo aplinkos ir 10-15% paveldimumas. Kaulas tai gyvas organizmas, kuris per gyvenimą keičiasi. Gimęs vaikas turi 300 kaulų. Paauglys nuo 14 iki 17 metų turi 350 kaulų, o suaugęs žmogus 206 kaulus. Įsivaizduojate, mūsų kaulai, jie kinta. Ir mes dažnai girdime savo aplinkoje, artimoje, kad skauda klubo sąnarys, skauda keliukai, traška, maudžia. Kas ten atsitinka? Kodėl taip atsitinka? Pirmiausia, pasigilinkime. Sąnarys. Kas tai yra? Vieta, kurią jungia 2 ar daugiau kaulų, tai vadinama sąnariu. Kad kaulai nesitrintų vienas į kitą, yra kamštinė medžiaga, vadinama kremzlės. Kol žmogus jaunas, neturintis ypatingų medžiagų kraujotakos sutrikimų, jo kremzlės geba pačios atsinaujinti. Visi trūkimai, kurie atsiranda, užsipildo naujosiamis ląstelėmis ir kremzlės atsistato. Bet jau vyresnėme amžiuje taip nėra. Ir sąnariai atlieka labai didelį krūvį mūsų gyvenimą. Ir ligos jaunėja, klausime savęs, kodėl. Pirmiausia, jeigu tu turi sėdimą darbą, labai mažai judesio, didelis krūvis sportuojant, dažnos traumos, skysčių mažai vartojimas, nesveika mityba, žalingi įpročiai, mažai būname gryname ore. Ir artrozė yra viena iš artritų formų, taip pat gali būti ir podagara, ir reumatoidinis artritas, ir visi kiti sąnarių susirgimai. Dažniausiai dėl artrozės kenčia klubo sąnariai, skausmas, keliuko sąnariai. Kas vyksta sąnariuose, kas ten atsitinka? Pirmiausia, pagal save galiu sakyti, jau reikia atkreipti dėmesį, jeigu tau yra keliukose traškesys. Tai pirmas požymis, kai tau trūksta maisto medžiagų, pradeda jos minkštėti. Todėl jaučiamas toks traškesys. Pradeda mausti, pavyzdžiui, šaltis, karštis. Ryte jaučiame sustingimą. Man pradėjo kauptis skysčiai, tinti keliukai. Ir po 1,5 metų gydymo magnetinis parodė, kad jau 4. stadija. Ir medikai mane gydė tik nemesiliu. Gerk nemesilį ir viskas bus gerai. Ir kai tau pasako, kad yra 4. stadija artrozė ir tau bus gydymas kitoks, jie tada siūlo leisti injekciją, hialuroną, arba jau statysim į eilę ir keisim sąnarius. O man tik 41 metai. Artrozė. Neišsigandau, nors gydytoja gąsdino, kad man suaugs keliukai, nes visiškai yra pliki kaulai, kremzlių nėra, jos sudilusios, suminkštėjusios ir skysčiai renkasi, kuriuos reikia nutraukti. Netraukiau nei jų, atsisakiau medicinos ir ieškojau, kas galėtų man padėti.
Ir aš radau, pasakysiu nuoširdžiai, aš šiandien stoviu prieš jūs ir dalinuosi savo sveikatos kelione. Aš išsveikatinau artrozę. Ši liga yra pagydoma, bet medikai slepia. Ir jų planas yra visiškai kitoks. Jie keičia sąnarius. Sąnariai yra keičiami po 12 metų, nes garantinis yra trumpas. Ir taip keisime visą savo likusį gyvenimą. Medicina prarado mane kaip klientę. Ir man, kai nustatė artrozę ir 4 stadiją, man norėjosi šaukti, rėkti, kodėl jie nepasakė, kad man nyksta kremzlės. Nors aš gėriau mitybos papildus iš mūsų vaistinės, bet pasisavinimo nebuvo nieko, nebuvo jokio pagerėjimo. Medikai žino, kad jeigu skauda sąnariai, maudžia, traška, tai yra maistinių medžiagų trūkumas ir pradeda kremzlės minkštėti, praranda elastingumą ir jos visiškai sudilsta. Bet įvedus mitybos papildus, pavyzdžiui, ko reikia sąnariams kremzlėms, kad jos būtų pamaitintos, tai kalcis, magnis, D. Omega, nuo uždegimo papildas yra. Gliukozaminas būtinas. Flavonoidai, keisti mitybą, daugiau valgyti daržovių, uogų. Vitaminas K, gerosios žarnyno bakterijos, nes tai autoimuninė liga. Taip pat magnį reikia įvesti. Magnį rinkčiausi 3 formų. Magnis reikalingas raiščiam, raumenims atpalaiduoti, taip pat ir kaulams ir sąnariams. Įvedus tas maistinės medžiagas, tikrai galima išsveikatinti šią ligą. Man pavyko. Aš ieškojau kokybiškų maistinių medžiagų. Pasitarau su savo gydytoju. Mano gydytojas žinojo, ką aš vartoju, ką geriu. Jisai parekomendavo pasiieškoti rinkoje gerų kokybiškų maistinių medžiagų. Ir aš radau Neolife kompanijos. Ir šiandien aš dalinuosi su jumis, kad Neolife kompanijos maistinės medžiagos man sugrįžino sveikatą, gerą savijautą. Aš galiu mėgautis ir džiaugtis gyvenimu ir vaikščioti be skausmo. Vartojau šios papildus sąžiningai ir esu sveika. Dažniausiai gaunu klausimų, kiek man reikės gerti, ar ilgai reikės gerti. Galiu pasakyti, jeigu tu save alinai, kankinai 10-20 metų, nedavai maistinių medžiagų, ši kelionė bus ilga. Tai yra, reiškia papildyti nepilnavertę mitybą, nes maiste maisto papildų nėra. Čia yra ilgalaikis vartojimas. Aš po 7 metų šios papildus vartoju profilaktiškai, tiek, kiek parašyta ant buteliuko. Nes reikia mums maistinių medžiagų. Maiste nebėra gerųjų riebalų, nėra magnio kokybiško, kalcio mes negaunam iš maisto. Ir mano gydytojas, ortopedas, traumatologas Klaipėdoje, Dominas, jisai žinojo, kad aš vartoju Neolife papildus ir aš su juo pasidalinau. Paprašiau, kad jisai pasidalintų su žmonėms, kurie serga šią ligą. Jo atsakymas buvo toks: mes sveikatiname kitaip. Tu čia gali dalintis. Tai aš dalinuosi su tavim šią žinutę. Jeigu tu turi šių problemų, skauda sąnariai, maudžia, ar artrozė, ar ativinis artritas, ar podagra, įmanoma visas šias ligas suvaldyti. Nori daugiau sužinoti apie šios kompanijos papildus, kaip galime juos įsigyti su nuolaida, už savikainą, parašyk man. Aš su tavim pasidalinsiu nuoširdžiai. Linkiu visiems sveikatos ir man labai gera prisidėti prie kitų gyvenimo sveikatos pokyčių. Aš esu sveika, aš esu laiminga. Tai linkiu jums to paties.